Vyrų prostata ir potencija – dvi sritys turinčios viena kitai įtaką. Todėl svarbu pasirūpinti abejomis. Buvo įrodyta, kad prostatos veikla yra tiesiogiai susijusi su kiekvieno vyro seksualinio gyvenimo kokybe, nepriklausomai nuo jo amžiaus. Lytinio gyvenimo sveikata kartu su dvasinė pusiausvyra, pasitikėjimu savimi, turi įtaką bendram žmogaus gyvybingumui. Jeigu įvyksta nesėkmė, o pagal seksologų statistiką maždaug kas ketvirtas lytinis aktas vyrui pilnai arba dalinai nesėkmingas. Tai ir tikrai dažniausia priežastis nėra neištikimybė ar kažkas kitkas. Su amžiam tai patruputį noras, testosterono gamyba, kaip ir mažėja, kraujagyslės po truputį siaulėja. Ir žinoma, turi reikšmės ir šeimos aplinkybės yra, kiek rutiniški tie lytiniai aktai, kiek jie tokie pasidaro panašus vienas į kitą, kiek, tarkim, galbūt atšalę santykiai tarp sutuoktinių partnerių. Ir tai yra atsiliepia lytinio gyvenimo kokybei. Testosteronas – tai yra hormonas, kuris vyrą daro vyru. Hormonas, su kuriuo vyro organizmas visą gyvenimą dirba pagal savo poreikius. Kokių taisyklių turi laikytis vyras, kad kuo ilgiau neprarastų potencijos ir gyvybingumo? Vyrai turi žinoti apie savo sveikatos būklę, nors apie tai nemažai kalbam, bet dar nepakankamai jie nori rūpinti savo sveikatą. Sveikas gyvenimo būdas – nerūkyti, mažai vartoti alkoholį, mankštintis. Reiškia, tas, kas, apie ką kalba dabar visa visuomenė, sveikas gyvenimo būdas. Žinoma, yra labai didelis priešas vyro lytinio organo yra rūkimas. Labai didelis priešas, taip pat ir alkoholis. Alkoholis tiesiog piktnaudžiaujant alkoholiu, tai taip po to alkoholis gali sutrikdyti nugaros smegenų veiklą, tiksliau sakant, sukelti erekcijos sutrikimą dėl to, kad nugaros smegenys esantis erekcijos centras, reiškia, jis pradeda šlubuoti, sutrinka jo veiklą. O rūkimas, tai jisai, kai pradeda žmogus rūkyti, tai toj patys nepajaučia tų požymių kraujagyslėm, bet praeina 10-15-20 metų, tada jau ir atgal atsukti negali, nes jau poveikis kraujagyslės siaurėja, o varpą maitinančios kraujagyslės, jos yra pakankamai tokios vingiuotos ir siauros, ir rūkimas labai, labai jom kenkia. Sakyčiau, tai būtų, jeigu vyrui svarbus lytinis gyvenimas, tai rūkyti atsisakyti tikrai vertėtų. Specialistai pabrėžia ir psichinės vyrų būklės palaikymo svarbą. Lytiniam gyvenime, kaip seniau, taip ir dabar, galioja tas pats, kad reikia laiko, reikia pastangų, geriau mažiau aktų, bet kokybiškų. Na, vat, tikrai netinka greitukas, tai gali būti greitas aktas, tai yra iš esmės vyro patenkinimas, tai gali būti tokia reta išimtis. Kad moteris nepradėtų jaustis, kad ją naudojamas yra. Vat, ir tai, sakyčiau, kad reikia rimtai vertinti seksą. Aišku, seksas yra, gali būti ir labai paprastas, ir prastas, ir baisus netgi prievartavimo atveju, o gali būti ir be galo nuostabus, kai aš tai vadinu trigubų džiaugsmu, kai vienas džiaugiasi, kitas džiaugiasi ir abu kartu. Kita iš dažniausiai pasitaikančių vyrų urologinių ligų priežasčių yra peršalimas. Nesityčiokite iš vyrų, kurie žiemą nešioja apatinės kelnes. Lietuva ne Afrika, čia būna šalta, lietinga ir vėjuota. Rudeniop žiemos pradžioje tikrai yra prostatito padaugėjimo, paūmėjimo atveju ir aplamai tai jau yra daugiau. Pagrindė tai yra jauno amžiaus nuo 18 iki 40 metų, bet negalima sakyti, kad ir vyresniam amžiui jau ta prostata tik tai didėja ir prostatitas neaktualus.
Šaltojo sezono metu vyrams būtina savo organizmą pastiprinti natūraliais augalais, kurie jau tūkstantmečius naudojami vyrų sveikatai palaikyti. Artėjo šaltąją metų laikotarpį labai svarbu pasirūpinti mūsų vyrų sveikatą. Mūsų urologai praneša, kad vis daugiau, kaip ir perspė, ne tik praneša, kad vis daugiau jaunų vyrų, ypatingai nuo 17 iki 30 metų, ateina besiskūsdami su prostatos takų uždegimu, prostatitu. Šveicarų gamintojas Semio Switzerland produktas RE3 vyrams. Jis apjungia tris pagrindines vyrams gyvybiškai svarbias funkcijas, tai yra prostatos veikla, tai yra potencija ir bendro organizmo gyvybingumą. Klinikiniai tyrimai, kurie buvo atlikti 6 Europos šalyse ir JAV, ir apimė imti 12 800 vyrų, įrodyta 3 pagrindinių sudėtamųjų dalių nauda būtent vyro organizmui. Kas tos dalys? Tai pirmoji – afrikinė slyva. Tai yra augalas augantis Afrikoje, jo žievė naudojama gerinant prostatos veiklą. Antroji iš jų – tai peruvinė pipirnė, arba kitaip maka. Kilusi iš Peru Andų kalnų, o ingų kalboje jinai reiškia iš aukštuminių kalnų atėjęs geras maistas organizmui. Trečiasis komponentas – tai yra juodasis eleuterokokas, arba kitaip jų žmonės vadina sibirinių ženšeniu. Tai atkeliavęs iš Azijos žemyno, palaiko bendro organizmo funkcija, gerina aktyvumą tiek fizinį, tiek ir emocinį. Naudoti po vieną kartą per dieną, po maisto, pakuotės užtenka 2 mėnesiams, rezultatas geriau pasiekiamas vartojant ilgą laiką. Noriu priminti, kad labai svarbus sveikas gyvenimo būdas ir subalansuota mityba. Mėly vyrai, šaltojo metų laiku renkite šilčiau, kad išvengtumėte prostatos ir šlapimo takų uždegimų.